Treneris, sveikinimai su pergalė. Įsivaizduoju, esat patenkintas komandos gynyba, tačiau ne puolimu, ne? Iš dalies ir puolimu esu patenkintas, tik tiek, kad nesumetėm labai jau daug lengvų metimų. Sakysim, taip gerai gynantis tikrai nesugebėjom užpulti visai greito puolimo, mūsų sprendimai greitam puolime buvo labai prasti. Ir nežinau, bet sakau, gana toks, kaip pirmai sezono pusėj labai logiškos tokios rungtynės, kur tikrai daug kas, sakysim, puolime nesigauna, kažkur tai nepataikom, paprasčiausiai labai prastai metėm irgi iš pokrepšio, labai daug neužbaigėm. Bet, žinot, pirmos rungtynės išvyko, jos irgi yra specifinės, reikia mums tą kartu praeiti ir aš manau, neblogą bazę visai esam užsidėję, ypač su fiziniu pasiruošimu ir dabar jau laikas tikrai išlifuoti detalės daugiau ir geriau jas atlikti. Leo Westermanas tik neseniai atvyko į Kauną, jau žaidė rungtynėse. Kokius mintys apie jo įsileimą? Vis dėlto aš galvoju, dar ateina vienas žaidėjas su didžiulė patirtim, jisai gerai davė pasikeis Neitui. Aišku, matosi, kad jis tiek praėjęs labai sunkius dalykus, sunkias operacijas ir traumas ir jam reikės laiko, bet žinote, kaip tik ir supratom prieš savaitę ar dvi, kad sakysim, tikrai yra daugiau mažiau tokio stilio žaidėjas, kurio mums reikia ir labai gerai, kad jis dar buvo, kaip sakant, rinko ir dabar tik tai belieka su juo dirbti ir aišku kažkiek tai kantriai jo laukti. Atrodo, antrajame kelnie nemažai kamuolių buvo skirta Laurynui Biručiui, tai buvo norima leisti apšilti jam kojas, ar ne, įsilieti greičiau? Ne, čia ne tokios rungtynės, kad tu gali jam apšilti, apšilimai baigėsi Turkijoje, jau čia vis tiek eini išlošti rungtynės ir taip stengiasi išloždamas rungtynės įvesti kuo daugiau žaidėjų į tą ritmą ir manau šiandien tas ir gavosi. Ar apie Westermaną kalbant, turit pakeisti kažkiek iš ankstinius planus dėl to, kad kitoks žaidėjas? Ne, žinok, aš tą frazę tikrai, kuri taip nuskambėjo, pasakiau taip pusiau juokais ir dėl to kažkiek tai gailėjausi, nes tikrai, sakau, dar užbaigiau tą frazę, kad labai pigaus norim, kai turbūt jūs nelabai supratot, o joko, čia yra, aišku, mano kaltė. Nelabai žiūrėjom vis tiek, sakysim, kažkokį tai specifinio tipo į žaidėją, daugiau norėjom įsirinkti geriausią variantą ir laukiam turnyro Turkijoje pasižiūrėti, ko mums trūksta ir supratom, kad trūksta biški šalto proto, patyrimo ir tikėsimės, kad su laiku Lyjomu tą duos. Dėl Westermano lygų istorijos neturit marasavimą? Žinote, žinau, kaip jisai savim rūpinasi, reikia suprasti, kokios yra traumos. Traumos buvo ne tai, sakysim, kad jisai turi kažkokių tai dalykų, kurie jo kūnė nesueina. Paprasčiausiai buvo didžiulis smūgis į koją, prarado labai daug jėgos, po to nuėjo į nugarą. Visi dalykai daugiau mažiau patenkinti. Iš kitos pusės irgi reikia žiūrėti pozityvius dalykus. Prisitraukė, ta prasme, pasikvietėm žaidėją, kuris jau yra tikras žalgirietis ir kuris į rūbinę tikrai įėjo kaip į savo namus ir tai yra labai svarbu, jam nereikės aiškinti sistemos, nei nieko apie krepšinį, jam tik tai reikės pasiruošti fiziškai. Pagal savo amžių į Prienų sudėtį tiktumėt turbūt? Bet ne prie žalgirį žaisti. Kaip galvojate, ar antroji pusėje, kad vaizdas išsiskyrė lyginant su pirma, tai čia turi tas amžius įtakos? Aš galvoju, ilgesnis soliukas, intensyvumas turėjo šiandien savo pasiekmių. Bet, žinote, jie tikrai sukūrė įspūdingą komandą ir sakysim, ne tik jeigu imsim tuos keturis jau tikrai tokias žinomas pavardes lietuvių ir taip toliau ir aplinkui užsieniečiai yra visai neblogo lygio. Čia irgi pinigais juk šita komanda nelabai mėtosi, tai man atrodo, jie sukūrė gerą komandą, tie kiti žaidėjai padės tiem veteranam ir veteranai irgi, ja, sakau, tiek ir Mindaugas, tiek ir broliai, jie prisižiūri, labai moka save ruošti, sužaist vieną rungtynę savaitę, jie pridarys bėdų visiems šiais metais. O visą ilgą 8 mėnesių sezoną, jeigu vertinam, tai ar stiprus pretendentas į ketvirtą? Aš manau, kad taip. Aš manau, kad taip, be jokių kalbų, galbūt net ir į trejetą. Treneri, minėjote po praėjusių rungtynių, kad turite du naujokus, kurie trykšta energiją.
Ar Vokupo Grigonio darbas gynyboje prieš Gecevičių ir buvo ta iliustracija, kad... Taip, jie tikrai atsiduoda. Du tikrai žaidėjai, kurie labai savo mentalitetų orientuoti į komandinę gerovę. Ir sakau, dar prie jų prisėda Brandinas, kurį kaip eilinį kartą matėm, paprasčiausiai jam reikia nusiraminti, jį reikia stabdyti, nes jis iš didelio noro pridaro ir mum. Daug problemų, taip kad vis tiek, bet vėlgi sugrįšiu prie to, kad iš dalies čia yra logiška. Vis dėlto mes salėje dar nedirbam net pilno mėnesio ir tos detalės jos turėtų tik tai gerėti, o detalės kainuoja labai daug. Aš manau, vienas dalykas, su 25% pataikymo tritaškių, kaip ypač Prienai pasižymi tuo, kad tikrai ir šitą komandą, kuri gali pataikyti, mums sunku prieš tokią komandą iš viso atsilaikyti. Bet tai yra vis tiek, jie Eurolygos komanda, jie mums neleido daryti mūsų derinių. Visur nukirsdavo tuos derinius, užtat lyg tai buvom pasiruošę, bet šiandien, nežinau, kokia 50% nesigavo puolimas, tą, ką mes šnekėjom. Gynyboje galiu pasakyti, ten vieną tą atkarpą, kai mes subyrėjom ir tai tuo momentu buvo daugiau užsieniečių, tai galvoju, vyrai tikrai paėmus gerai sužaidė. Bet aš suprantat, galiu pasakyti, aš to, ko man trūko, jeigu atvirai, tai mes vis dėlto žaidžiam namie. Ir pavyzdžiui, mumi Žalgiris mušė. Atvirai, jie tikrai, va, pastarysim video, jie mum visuram baudos ribos. Anoj pusėje buvo netgi lengvesnės baudos ir mes visą laiką gaudom tas baudos. Nežinau, gal man tai patrodo, gal pasižiūrėsim video, bet kiek buvo kokie keli, pavyzdžiui, prieš Gecevičių, keli dalykai prie mūsų solelio du, nu, tikrai kūnas į kūną veržėsi. Manau, kažkaip namie žaidžiant norėtųsi to dalyko, kad nors, kaip sakant, mes visą laiką pripratę, seniau sakydavau, kad kai žaidi prieš tas mūsų elitinės komandas, teisėjai pasidaro kažkokį kitokį. Paskutinės atakos pavyzdys. 18 taškų. 20 sekundžių. Maikas veržėsi, nu galima sakyti ten, bet jau ant ribos. Tai jeigu tu protingas teisėjas 16, nereikia tų emocijų. Da, tam techninė duoda, tai 3 gal techninės tada reiškia, Maikas gal, dar atrodo gal. Nu, tai supranta, nu, tai jeigu tu protingas teisėjas, tu sušvilpta. Žalgiris nieko nesakys ir mes būsim laimingi, sutinka. O dabar toks va, kažkaip, bet tikrai nesakau, kad mes pralaimėjom dėl teisėjų. Bet sakau, žinot, kad galima pasinaudoti to, kai galima pakritikuoti teisėjus. Tai naudojasi. Nėra baudos, tai galima ir apie juos daugiau pašištai. Mokėti nereikia. Ką pridurti ar ja. Ne, nereikia ko pridurti, bet aš sakau, norisi, aš sakau, visą laiką kažkaip žaidi, kai išvykuose, tu jauti, kad kažkokia ten situacija truputį teisėjas, ne tai, kad specialiai, bet tau tolerantiškas truputį daugiau. Šiandien, pavyzdžiui, aš to iš vis nejaučiu. Buvo labai abejotinų daug momentų, daug tokių, kur ir mat teisėjai ir keitė, kaip sakant, sprendimus atidavimų tų autų. Norėtųsi, kaip sakant, pradžia sezono, kad teisėjai irgi. Mes dar įsivažiuojam ir kad teisėjai įsivažiuotų. Kaip sakant, apšilinėjai jie gal irgi, kad jie reikia, kad įsivažiuotų. Visumoje tikėjotės labiau pasipriešinti Žalgirį? Ne, visumoje suprantam, nu, aš jums pasakysiu. Visą laiką namie žaisdamas mes būdom, taip mes galvojom, kad reikia kautis ir jeigu gera diena, prieš tokius varžovus galima laimėti. Jeigu jiem bloga diena, mum gera. Bet pirmas dalykas, ką mes galvojom, tai kad reikia susikauti garbingai. Ir mes tą dalyką kiek darėm, gal kokie, čia ne tris kėlinius, ne? Kšištofas gavo nesportinę. Tai ten tikrai buvo ir norėjosi, žinot, norisi tokios sunkinės, kai ateina žiūrovai, kad jos iki galo būtų bent iki 10 taškų, kad žiūrovas, nu, ten susiveda. Nu, kažkaip nesigavo, bet ir ką noriu da pasakyti, kad, nu, gal galima sakyti, kad nepasitikėjau atsarginiais žaidėjais, bet suprantat, kas yra, nu, išleidus
Vat, aš manau, kad mes pasidarysim video, išleidus nuo saulelį žaidėjus mūsų žaidimas pakrikdavo. Aš manau, kad tas jautėsi, man tai tas labai jautėsi, ypač gynybui. Polimas dar, polimas būdavo ten taip, anaip, bet gynyboje tai labai. Nežinau, reikia išnekėti, ar Austinas nu, padarė tris tokias klaidas, kur mes darome, jisai Laknis ten du tritaškus be problemų įsimėti. Tai, gal čia vėl tas pats, gal laiko trūkumas veikia. Bet sakau, visumoji, tuos trys kėliniai, nu, Žalgiris, pažiūrėkit, jau Žalgiris buvo įmetęs, man atrodo, jei neprystų, apie 55 taškus. Ketvirto ten, paskui tas momentas, tritaškai, tritaškai, jie ten per paskutinį kėlinuką sumėtė daug, suprantate. Tai va, tai... Trenerio, ar manot, kad naujokai dar gali pagerinti žaidimą, nes turite tokį super galingą penketą, galbūt šeštą, o naujokai atrodo... Tik... Tai va, suprantate, yra, nesinori nieko, kaip sakant, kritikuoti ir viską, bet, kaip jums pasakyti, klasė tų, kaip sakant, žmonių truputį, aš manau, skiriasi. Ypač mąstymas tuose atvejuose, nežinau, man kažkaip pustringa, aš pavyzdžiui, Varanauska šiandien tų dviejų, du taškus, nu, bet tikrai žmogus stengiasi, ten, aišku, tam puolime aš visą laiką šneku, kad nu, laisvas žmogus, kaip gale buvo, tą situaciją prarado, du žmonės laisvės ten, vedas neatiduoda to kamulio, tai mes va, dėl to pykstamės, bet visumoje gynyboje tai labai gerai stengiasi vyrukas tikrai, kad ir du taškai, bet nu, stengiasi, gynėsi viską, o kas liečia Deivį, nu, nežinau, reikės jo šnekėti, ten buvo ta ir su nugara truputį, aš taip manau, kad ten labai jaučiasi žmogui tą nugarą, nes, kaip sakant, pabėgiojus, jeigu tokio aukšto tempo, 2-3 minutės, matosi iš karto jau krenta tas pajėgumas žaisti, ir gynybo, ir viskas, tai gal mes, kad turėsim šnekėti šitos iš tais dalykais. Austinai daug turėjo. Taip. Austinai daug pastabų. Nu, Austinas gynyboje labai blogai. Labai blogai, ką mes susitarėm, nu, absoliučiai, vyrai, tikrai lietuvės, nu, vengi ir žiūrėkit, Milaknis nei vieno neįsimėti, tikrai normaliai, kur susitarėm padėti, ten viskas, buvo tikrai neblogai. Tikrai neblogai. Buvo gerų momentų. O kai išėjo, va, tie žmonės, nu, kažkaip, gal čia sutapimas, gal užsisėdėjo daug, žinot, nu, čia žinot, o kaip pirmą atlošinėjo, atrodo, norisi pasilaikyti tą rezultatą, žinot, įleidom jiems, vėl reikia žaisti. Treneriai, daug jūsų polimo, kiek jūsų polimo sėkmės sudaro Gecevičius, nes kalbu apie tai, kad šiandien jis buvo neutralizuotas Žalgirio gynybos? Nu, aš manau, žinot, Žalgiris visą laiką pasižymėjo tuo, kai žaisdavo prieš Lietuvos rytą, atsimenat. Ja. Snaiperiam reikia, taip ir reikia, jam neduot reikia įmest pirmo metimo. Ir jie tą darė, jie keitėsi, mes buvom susitarę, bet nu, šiandien, sakau, taip, labai gerai, nu, prieš Lietkabelį buvo tas išmėtymas, šiandien tas kamuolys vėl stovėjo kamuolys, kol sugalvojom, šonuose stovi žmonės, sakau, nu, spaulimas, taip, nu, nutraudom visų tos dar, nu, visur nutraudom, tai vienas užmiršta, tai kitas užmiršta, sakau, nu, supranta, čia būtų to laiko daugiau, tai čia gali, kaip sakant, ar treniruotis daugiau baus tokių, bet vat, čia žaidi, sužaidė sekmadienį, žaidė, pradėsi baus scenelius, tai viskas gausis. Jasikevičius sakė prieš 10 minučių, kad Prienai yra stiprus pretendentas ne tik į ketvirtą, bet ir į trejektą. Dabar jūs turit jau ir geros ar ne tokios geros patirties, kaip galvojat, apie kokius tikslus realu kalbėti? Manot, aš manau anksti kalbėti, nes jūs matote į tą trečią vietą ar ketvirtuką, kiek komandoms. Aš manau tikrai ir Utena stipri. Ir tas, aš manau, ir Lietkabelis atsigaus, nu, su tokiu sąstatu tikrai turi pradėti žaisti Klaipėdą. Net jeigu, kad Pasvalys taip žais irgi, aš manau, tikrai geros komandos. Pažiūrėkit, Kėdainiai kaip žaidžia švakar, kada vakar žaidžia. Tikrai su kokiu noru, su entuziazmu, tie užsieniečiai yra, aš nematau outsider. Jūs man paskaikyti dabar, kas gali būti užsaiberis. Prienai. Gal savaitį Jonavą važiuosiu pasižiūrėti užsaiberį. Kur? Brolis Jonavą. Zūkijo, ne Zūkijoje žaidžia? Jonavoje. Su Zūkija? Ne, jie žaidžia pusfinalį su Molėtais. Tai būdų kartus? Su Molėtais žaidžia pusfinalį, o paskui kitą dieną finalę su kažkuo arba... Sabar.
Na tai jiems ten ir žaisti tas toks po 140.